Dėsto, kas tas joninis ryšys? Kai tarp priešingo krūvio dalelė atsiranda trauka, nors suartėja. Tai vieno tomo elektronai skverbėsi į kitą. Seksualu? Taip. Profesionalu? Ne. Gal yra voice. Nuo užkimusio balso. Sveiki gyvi, mano vardas Raminta, su Lietuvos ryto žurnaliste. Ir mes toliau tęsiame temą apie mamą 2019 apdovanojimus. Ir šiandien svečiuose mes turime tris žavius vyrus. Tai atlikėja Mad Money, kurio tikrasis vardas Gediminas. Sveiki, sveiki. Lauryna RSD. Sveiki. Ir, aišku, muzikos kūrėja, G&G sindikato grupės narį, muzikos kūrėja, produserį Donatą Juršieną Doncevą. Sveiki. Sveiki, vyrai. Kaip laikotės? Kaip diena labai, prasidėjo? Labai gerai diena prasidėjo. Man tik labai anksti prasidėjo, tai anksti ir pasibaigs. Manau, keliuose anksti į Vilnių važiavau, turėjau dar reikalų. Tai... Kokie čia reikalai Vilniui pritraukė? Galbūt naujos dainos pristatymas? Ne. Ne tie, ne. Tai šiandien kalbėsime ne tik apie mamą apdovanojimus laukiančius jau sausio 31 dieną, bet ir apie pačią naujausią Mad Money kūrinį. Jo, vakar paleidom naują dainą. Tai va, taip, tavo meilė meluoja. Tai iš tiesų, kieno čia meilė meluoja? Apie ką tai daina? Pažiūrėt vaizdo klipą galima ir nuspręsti, manau, ten yra parodyta gan akivaizdžiai. Gal pažiūrėsim po to, pakomentuosim kažkaip, jeigu yra žmonių, kurie nematė ir aš kalbėsiu dabar, tai gal bet iš tiesų kalbėti apie vaizdo klipą, kurio dar nematėm, būtų sunku. Tai galbūt kviečiu tada žiūrovus atkreipti dėmesį ir paklausyti naujausios grupės Mad Money dainos Tavo meilė meluoja. Kalbi, bet žodžiai vėluoja. Tau meilė meluoja. Nebegrįšiu namo, jau vėl rūku. Galvoju, jog tau meilė meluoja. Mano muzika groja. Tau meilė meluoja. Tau meilė meluoja. Man kalbi, bet žodžiai vėluoja. Tau meilė meluoja. Nebegrįšiu namo, jau vėl rūku. Galvoju, jog tau meilė meluoja. Šviesos neoninės, muzika foninė. Aš tavo ligonis, tu mano ligoninė. Oda aksoninė, story, kosmetika, prominė. Meilė, elektroninė. Hejo, ar girdi mane? Šokio aikštelėje nerasi nerimo. Taurėje tavo jau nebėra gėrimo, ne. Tu provokuoji mane. Aš levituoju dėl orį ant miesto neoninio fone. Tavo meilė meluoja, šiaip sakys mus fotografuoja. Tobula tai nepakartojama judelė. Tai holograma ten tasom du žavų bei viskas kartojasi. Tarsi tai prakeikta simuliacija. Jie melavo, kad mylėjo. Mylėjo, mes po to tylėjo. Ei, na, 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 hejo. Kur praradom, ką turėjo. Jie melavo, kad mylėjo. Ei, niekada tai nerūpėjo. Na, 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 na. Tavo meilė meluoja. Man kalbi, bet žodžiai vėluoja. Tavo meilė meluoja. Nebegrįšiu namo, jau vėl rūku. Galvoju, jog tavo meilė meluoja. Mano muzika groja. Grįšiu namo, jau vėl rūku. Galvoju, jau tau meilė meluoja. Mano muzika groja.
Taigi paklausę naujosios grupės Mad Money dainos Tavo meilė meluoja grįžtami studiją. Ir iš karto noriu paklausti, kaip mačiau vaizdo klipas visas nufilmuotas striptizo klube. Tai kokia paties patirtis? Ar pirmą kartą tokioje vietoje lankytis? Ne, ne pirmą, žinoma, kartą yra tekę ir anksčiau apsilankyti. O kaip, kokia patirtis? Kaip patiko, nepatiko? Kas labiausiai įsiminė? Moteris. Moteris. Daug moterų, ar ne? Nuogų moterų daug. Jo, šiaip patirtis, ką žinau, įsiminė, nu, matot, aš dabar atėjau klipą filmuoti, tai kažkaip tai ne laisvalaikiu taip, tai dirbt atėjom darbinėje aplinkoje pabūti. O šiaip kokią nuomonę susidarėt, vat iš tiesų ar tokios moteris yra smerktinos, ar vis dėlto vertos pagarbos ir galbūt tai tiesiog gyvenimo nenusisekė tam tikri dalykai? Nu, tas smerktinas, tai vėl priklauso nuo požiūrio, aš pas mane apskritai toksai amerikietiškas požiūris į viską yra ir man striperė tai yra visiškai normalus dalykas, tai bet, nu jau, Lietuvoje čia taip kažkaip, tai ne, jeigu ne iš gero gyvenimo tas, tai nu, ne itin turbūt tą moralę pakelia toksai darbas, skaitau, tai nežavėtų manęs asmeniškai. Ar galėčiau vedusio vyro paklausti, taip, prašom. Kokia jo nuomonė būtent apie tokias moteris, kuriams tenka dirbti ir uždirbti tokiu būdu, būtent tai, striptizo klube? Kokia labai teigiama nuomonė, aš tai nieko prieš, nes manau, kad tokios moteris gali padėti ir vedusiom porom. Kokiu būdu, kaip mano? Labai paprastai, tai paivairina gyvenimą. Jo, arba nueini tenai, pabūni ir tada... Galvoji, kad jo... Gerai, tu čia gyveni. Gal aš einu namo, žinai, ir padėjau. Taip. Įvairiai gali būti, žinoma. Bet tas, jeigu dirba, žinai, norint šianais ir netrukdo žmogui visiškas, tai čia visiškai normalu. Jeigu ten iš tokio, kad jau iš to priverstinai, kad nėra ką daugiau daryti ir reikia, tai tada ne fainika. Tai iš tiesų šitas naujas vaizdo klipas yra dar vienas žingsnis link galbūt dar sekančių metų mamą apdovanojimų, o šiaip vyrukai visai netoli, liko tik tai savaitę, šiek tiek daugiau. Patys esat renginių mėgėjai, raudonoje kilimo, mėgėjai pasipuošti, pasipuikuoti. Oi, nu aš pasipuošti mėgstu, pasipuikuoti nežinau, toksai čia negražiai skamba. Renginių, žinoma, ką žinau, raudono kilimo nedažnai praeinama, mamą kiek čia per metus būna kartą. Smagu, aš tai džiaugiuosi, man patinka labai, kad Kaune dar ir... Ir labai patinka dar ir pats renginys, ir after parties po renginio, man yra neką svarbesnė dalyka šio renginio. Aš tai galiu paprieštarauti savo, aš tai labai nemėgstu, man tai yra labai tokia, nu, sunki akimirka, kai reikia eiti per raudonus kilimus, bet tai yra, iš tikrųjų, reikia pasakyti, kad darbo dalis, kiekvieno atlikėjo darbo dalis, ir, na, jeigu žiūrėt kaip į darbą, tai okei, ką darysi, žinai, bet... Visumoj, na, šiaip labai retai, iš tikrųjų, aš netgi vėlgi mėsiu gal šiokį tokį akmenuką į mamą, na, jeigu tai yra muzikantų renginys, tai muzikantai turėtų jaustis ten ir gal ta mama ir daro, kad jie jaustisi, bet iš esmės tas vadinamas celebričių visas balius, kai yra pirmoji eilė visą laiką vis tiek celebričiai, o ne muzikantai, na, tai man jau nuo tų laikų atgrasė ir tai ne man. Laurynai, sėdi šypsaisi, o šiaip iš tikrųjų man jau ne pirmą kartą, ne pirmus metus nominuoti ir ant raudonoje kilimo vis tenka pasirodyti. Kaip tik prieš kelias dienas pas mus viešėjo Martynas Tyla, vienas organizatorių šio renginio, ir aš jo paklausiau, kaip jūs reaguojate tos žmonės, kurie visiškai nepaiso to aprangos kodo, kuris šiemet irgi yra black tie, tai yra elegancija, ilgos suknelės, kostiumai. Na, o jūs, reperiai, iš tiesų retai, kad ir paiso. Tai nežinau, galbūt vat, vaikinai galite pasisakyti, reiškis, kaip jaučiatės, apsirengę džemeriais. Va, pas mus kolegos tiek GSK, tiek Lauris, tai kažkaip jo, ir nuos metus ėjom, tai paiso, sakyčiau, to tiek jų antros pusės paiso to. Jo, aš tai nežinau, man nepatinka eiti su kostimu, su švarku, kažkaip neturiu aš net to švarko, nu, man nereikalingas yra dalykas ir aš einu taip, kaip aš jaučiuos patogiai ir kaip ir man yra smagu ir kaip man, kad patiktų, tai jo. Tu stengiasi atrodyti, likti savo stilį, ar ne? Aš noriu jaustis patogiai ir gerai, man aš galiu apsirengti, nežinau, kokius gražius drabužius ar ką, bet man batai juodip, tarkim, būna ir aš blogai jaučiuos, nu, ir man reikia jaustis, kad aš jaučiaus gerai ir tada gerai. Gal kitiem ir blogai atrodys, aš nežinau, bet svarbu man gerai. Paminėjai, kad Laurynas tai tikrai paiso kiekvienais metais, tai sakyk, kiek tau kaip vyrui reikia laiko pasiruošti
Vienintelis minusas tų visų renginių, tai va tas va pasiruošimas. Tai, nu, amžinai, nu, čia, kai sako, moteris nėra kaip apsirengti, nu, bet aplamai nėra kaip apsirengti ir ne tik man, čia jaučiu, visiems nėra kaip apsirengti. Tai jo, čia mes pastoviai. Amžina problema, bet, nu, palyginus, kiek reikia moterim pasiruošti tam renginiui, aš taip įsivaizduoju, nu, irgi vėlgi iš antros pusės savo galiu nebent pasakyti, tai dar man nėra taip baisu. Nu, paprasčiau vis tiek žymiai. Bet vis tiek, nu, užtrunka tikrai tie, nu, daugiausia turbūt drabužės užtrunka, kol susirandi kažką, ką rengtis. Nes su to pačiu negalėjai, kas buvo praeitais metais. Nes... Nu jo, jo, jau panaudojai ir ką jau išmest. Vienam kartui, o pirkti irgi vienam kartui kažkaip, tai, nu, gaila. O kalbant apie reperius, tai iš tiesų grupė G&G įsikūrė dar 95 metais. Ir reperiai, na, pripažinkim. Laurynas nebuvo gimęs, iš tikrųjų. Buvo. Reperiai iš tikrųjų atrodė šiek tiek kitaip, ar ne? Nebuvo tatruočių ant veidų. Donatai, pakomentuok. Bet kitur buvo. Donatai, ar turi nors vieną tatiruotę? Ne, neturiu. Planuoju viską pasidaryti, bet nesugalvoju, ką tai ir nepasidarau. Mhm. Bet to pačiam, vat, skiriasi ar ne dabartiniai reperiai ne, nuo... Tai, jo, aš tai iš vis galbūt nu, nelabai suprantu dabar, kas tas reperis yra, nes nu, tos ribos dabar yra išnykusios iš vis, tai ar tu ten pozicionuoji labai kaip reperis, ar nežinau, iš vis hipsteris, ar reiveris, ar kažkas... Anksčiau tai nu, buvo labai... Taip, taip gavosi, kad ta repo tai tokia mišrainė, ir jau gali daryti beleką ir būsi reperis, o jeigu kažką specialiai darai, tai jau būni tas, ką tai padarai. Bet jo, anksčiau tai buvo labai aiški takoskyra. Nu, jo, tas reperis jie buvo tokia pakankamai uždara alternatyvi grupė, uždara visai, tai sakykime, pop kultūrai, kuri tuo metu prieštaravo tai kultūrai. Nu, va, ypatingai buvo... Skirtingi dalykai dabar realiai toksai yra susijungęs. Ir sakykime, jo netgi ta pati radio stotis, ar ne, ar ta masinė kažkokia tai žiniasklaida, jinai ne, atsisakydavo tos muzikos ir tos kultūros, dažniausiai ją neprimdavo. Ir kokiais 2000-aisiais, kai vyko tas visas nusprogimas Lietuvoje. Aišku, čia Lietuvoje jau, sakykime, ten pasaulyje šiek tiek anksčiau tai buvo. Tai tada, aš netgi pamenu tos laikus, kai važiuodavom į kokį koncertą ir jeigu pamatai apsirengusi reperį tuo metu, tai tu žinai, kad jis į tavo koncertą. Nes visi jau ten yra ateis. Na, seniau, aš ir dar atsimenu jaunesnis, kai buvau, kad koncertas repo, visi susirenka, bet ateina tie žmonės, kur visi vieni kitus pažįsta jau iš visų miestų ir visi tie ir būna tam koncerte ir visi tie, kur ir koncertuoja ir tie visi bendrai vienas toks. O dėl aprangos, tai aš paprastai galiu pasakyti, turbūt mes esam vienintelė grupė Lietuvoje, kuri kaip išėjo į parduotuvę, taip lipa ant scenos. Bet iš tikrųjų, dabar šiek tiek... Aš taip padarau lygiai. Jo, nu, tai ir reiškia, į bažnyčią dar į, jo, taip pat ir į laidotuvę. Jo, nes mes iš tiesų niekada neturėjom, mes kažkaip galvojom, kad na, reikia taip kaip natūraliai gyveni, taip ir repuoti, nu, žodžiu, kažkaip... Tas natūralumas jisai prasiveržia iš to, kad mes nesistengiam kažkaip ypatingai ruoštis kiekvienam koncertui ir turim savo kažkokius tai įvaizdžius susikūrę, kuriuose jaučiamės patogiai ir nenorim nieko keisti. Tai galima sakyti, kad pirmieji G&G sindikato koncertai buvo, kai jūs ant scenos užlipote tiesiog apsirengę taip, kaip jūs ir kasdieną rengėtės, ar ne? Nebuvo, jo, kad jūs rinkotės patarinėti. Ne, mes buvom tos kultūros atstovai, tai natūralu, kad mes ir rengėmės visur, taip kaip platus džinsai, žinai, ten full capai, viskas, tai jau tu taip rengdavaisi visur. Mhm. Tai aišku, taip ir sceną lipdavai, bet... Mhm. Kalbant apskritai apie naujus dabartinius reperius ir aišku, tokias grupės, kurios ilgai gyvuoja, beje, turbūt tik tai G&G sindikatas iki šiol gyvuoja tvirtai. Mes turim šūkį šių metų, mes esam seniausia Lietuvos repo grupė. Mhm. Ir iš tikrųjų, kaip jums pavyksta tą ryšį tokį išlaikyti, juk skiriasi, praėjusiais metais ypač daug porų įsiskyrė, įsiskyrė ne vienas duetas muzikinis grupės, ar ne, tai kaip G&G sindikatą, kas klyjuoja? Nu, matai, tas, matyti, mes iš tos dar kartos, kaip tos poros skiriasi, dabartinės poros skiriasi, žinai, dažniausiai, kurios čia kelis metus susituokė, o tos, kurios susituokusios yra iš seniau, jas vat, kažkaip laikosi, pas mus kitos vertybės buvo. Mhm. Ne, nu, jeigu rimtai, tai, nu, nežinau, iš tikrųjų nežinau, jo, grupiai daug kas, taip, nu, gali, galbūt, sunku pasakyti, žinok, aš nežinau, kodėl mes tiek ilgai kartu, nes iš tikrųjų užknysę esam turbūt, bet, nu, bet
Va taip yra. Beje, viena nauja grupė, kuri egzistuoja tikrai tik kelius metus, prieš keletą metų mamo apdovanojimus, tikrai pasisakė, kad jau laikas tiems seniems atlikėjams užleisti sceną ir mes visi supratom, kad čia buvo kalbama apie Džindži Sindikatą. Kokia buvo reakcija ir apskritai dabar pasidalyja ta scena? Tai kaip vat, matote, mes ir užleidžiam dabar vietą vat, būtent šiais metais va, grupėjai Medmanį. Per kiek metų jūs nesate nominuoti? Po kiek metų? Oi, aš neskaičiuoju, žino. Gali būti, ne, gali būti, kad tarp visų metų yra buvę metų, kai mes nebuvom nominuoti. Čia nieko nuostabaus. Mm-hmm. Bet, nu, o gal mes esame nominuoti, aš nežinau. Beje, norėčiau skaitytojus dar kartą pakviesti, pasižiūrėti, kas iš tiesų yra nominuoti, nes mes turime specialų polapį mamą 2019 apdovanojimų ir renkame skaitytojų na, mėgstamiausią atlikėją ar grupę. Tai jums belieka tik tai išsirinkti patį jums patraukliausią mėgstamiausią dainininką ar grupę, spustelėti ant jo, pabalsuoti ir tam atlikėjui, tas atlikėjas galės laimėti 10 000 vertės reklaminį paketą mūsų portale. Tai va, tai labai labai kviečiam, ten ir išvysite visus atlikėjus. O dar norėjau paklausti, vat irgi bendramžių, ar ne tos grupės, apie kurią dabar šnekame, kurie ten... Bendramžių? Na, panašau sen. Ai, šiek tiek galbūt jaunesni, bet vis tiek... Gal 10 metų. Šiek tiek jaunesni. Na, šiek tiek 10 metų. Tai patys kaip reagavote, kai išgirdote tą tokį skandalingą jų posakį, kad štai seniems atlikėjams reikia plėsti vietą? Prieš porą metų, man atrodo. Ar sutiktumėt su tuo tokiu jų pasakymu, kad reikia? Jie tą užleistų. Gediminas, ko gero, nesakys. Ne, tai aš manau, iš vis čia yra, ta prasme, tie patys apdovanojimai, čia nėra kažkoksai, kad čia kažkas trendina kažką ir žiaurus hype'as ir čia jau tipo... Yra darbai, yra koncertai, yra išleisti albumai, kur viskas sumuojasi, žmonės vertina tuos dalykus, tavo atliktus darbus ir tu už tai gauni. Nesvarbu, ar tai yra old school'as, ar tai yra trapas, ar kas tai bebūtų, tai yra ta repo kategorija ir vertina pagal tai, kaip tu ką padarėjai. Ir ar tu senas, ar tu jaunas, ar kas, tai čia, manau, nelabai turi reikšmės čia. Padaryk daugiau ir tu laimėsi. O apskritai, koks yra dabar reperio gyvenimas, ar ne? Man labai įdomu, žinu, kažkada esame kalbėję, kad tikrai nu, daug... Jo, nu, apskritai, nėra tų reperio, žinai, nėra MC. Nėra tos kultūros, MC ar ne? Nebėra. O jeigu vat, grįžtume į tuos laikus, Donatai, senesnius, ar ne, kai... Tikrai ankstesnės grupės kalbėdavo, kad būdavo ir vakarėliai trankus, ir visokių nuotykių įvairiausių. Ne, nu būna, žinoma, būna tas, bet vėlgi va tas senesnių laikų ir dabartinis tas skiriasi muzika, žinai. Mhm. Seniau tik tai gerdavo visi, dabar vartoja narkotikus, žinai. Nu tai va, pagrindinis skirtumas. Tiesi, ir tai pakeičia muziką, žinai, jo. O jeigu va taip jūs sugrįžtumėte, jūs, Donatai, sugrįžtumėte atgal laiku, va kokį patarimą sauduotumėte, ar ne? Kad va, tais laikais, kai dar tai buvo pati pradžia, ir galbūt tas patarimas bus naudingas naujoms grupėms, ar ne, kurios kuriasi ir nori išlaikyti tą tokį stabilumą. Nežinau, žinok, nieko aš savo neduočiau, nes nu, viskas yra gerai kaip yra. Sakyčiau, varyk taip kaip varai ir nieko, ne, nes nu, tu negali nieko pakeisti, nes nu, bet koks pakeitimas gali įtakoti paskui kitus įvykius gyvenime. Tai tiesiog reikia daryti tai, kas patinka daryti ir labiau nežiūrėti kitų nuomonės ir ten nepaisyti, o ir viskas bus gerai. Nu, aš ir nelinkęs gailėtis, ten būna kažkokie, nežinau, dainos įvykiai, padaryti darbai kažkokie. Bet, Jess, tu tuo metu priėmėjai sprendimą tokį, koks tu, būdamas tuo metu žmogus, galėjai priimti ir manei, kad tai yra teisinga ir kad tu po metų to gailėsiesi, būdamas kitoks žmogus, jau tai nu, negalima taip. Tu tuo metu priėmėjai, tu taip norėjai, žinai, ir gailėtis čia, nu, negalima gailėtis nieko. Mhm. Na, iš tiesų matau, kad jau ir mūsų žiūrovai klausė, beje, raginu daugiau paklausti, kas įdomu apie Džindži Sindikatą, apie Mad Money grupę ir matau, kad viskis skola. Klausė, kada Mad Money pristatys kokią naują dainą, beje, mes šiandien ir pristatėm ją, tai kada dar nauja daina? Čia iš tiesų... Nu, tiksliai nenoriu pasakyti, dar gal nespėsiu, bet mes pastoviai planuojame leistis intervalais tokiais laiko tarpais. Turim albumą, turim daug kūrinių, norim dar pasileisti vaizdo klipų, tai tikrai greitų metų bus. Tai žodžiu, su Laurynu didžiąją laiko dalį savo gyvenimą leidžiate būtent studijoje, ar ne? Nu, pagrinde taip. Laurynai, kiek tau taip atima dienos būdama studijoje? Ir apskritai, ar pavyksta iš karto atėjusi studiją kažkokį tai įrašyti kūrinį gerą, ar esi iš tų kūrėjų, kuris parašo kažką, ištrina?
Aš iš vis nerašau. Tai čia vis... tas muzikos rašymas. Kuri? Tai čia... Nu jo, nu realiai, niekada taip nebūna, kad ateini į studiją ir pasirašo kažkas, tai iš karto, kaip pat sakai, tarkime parašyt, bet kiekvieną dieną, manau, ir Doncevas pritars, kad tipo, kiekvieną dieną skirtingai būna, vieną dieną ateini, iš viso nieko neišeina padaryti, kitą dieną ateini, gali tris ten per dieną ar du padaryti kažkokius tokius variantus, tai kiekvieną kartą skirtingai. Donatai, žinau, kad esi labai daug kūrinių parašęs, būtent ir jauniems atlikėjams, ir G&G sindikato grupiai. Privešęs. Tai jeigu reikėtų, prikūręs, atsiprašau, gal net pasakiau, prikūręs dainų, tai jeigu reikėtų tai procentaliai vardinti, tai kokią dalį užima būtent tavo parengti muzikiniai? Dalį kame? Jūsų albumuose, išleistose dainuose. Muzikos dar, muzikos? Tai 100% turbūt. Na, nu, gal ten koks netyčia drogstelio iš šono kas nors, bet visumoj, tai ne. Pas mus yra vienas žmogus, kuris kūrė muziką šiaip. Anksčiau sklandydavo mitas, kad DJ Mamanija yra tas jūsų didžėjus, tai kaip tu jausdavais, kaip kūrėjas? Ne, tai normalu yra, kai žmogus dažniausiai groja kažką, tai ar leidžia. Labai daug žmonių yra, kurie įsivaizduoja, kad visi didžėjai yra kūrėjai ir panašiai. Tai čia, nu, galbūt tiesiog nežinojimas tuos gandus tokius skatino. Ne, tai sumoj, tai... Užtenka pasiskaityti, galų galegi, man atrodo, po kiekvienos dienos yra prašymai, kas ką ten kuria ir kam įdomu, tas susiranda, tai čia... O jeigu dabar tavęs viski skolą paklaustų, kada nauja G&G, jis taip pasivadinęs Facebook'e, kada ta nauja G&G sindikato daina? Tai va, mes dabar kaip tik planuojam išvyką į Berlyną, į Red Bull studiją, vasario pradžioje išvykstam įrašinėti naujų dainų, sugalvojam pasidaryti savo tokias kūrybinės atostogas, išvažiuoti, pakeisti aplinką, išvažiuoti į kitą miestą, pakeisti ten visiškai galbūt principą patį kūrybos, važiuojam tiesiog su tam tikrais maketais ir nusprendėm, kad būtent ten pabaigsim tas dainas. Tai pasimsim 2-3 maketus ir aš manau, kad kokį vasario jau kokią, nežinau, ten 15, greičiausiai turėsim kažką tikrai pas ir parodyti. Tai bus toksai kaip ir įžanga į mūsų didžiausius turbūt šiuometinius koncertus, tai naudodamasis progą aš galėčiau pasakyti, kad vasario, atsiprašau, kovo 28 dieną mūsų koncertas yra Siemens Arenoje, kas nežino dar, tai bilietai tirpsta. Tada, reiškia, balandžio 4 dieną yra Klaipėdos Švyturio arena ir balandžio 18 yra Kauno Žalgiris. Tai kaip ir vat, šitam turui mes dabar ruošimės pristatyti dar kokias kelias dainas, tai manau, kad viskis skola, jeigu jam įdomu, tai vat, aš atsakiau, kad vasario vidury. Tai va, labai labai laukiam koncertų, naujų dainų, o beje, dar vienas klausimas grupėje Mad Money, kada koncertas kitas, tai žmonės tiesiog klausia, kada nauja daina, kada koncertas. Jo, vasario 7 dieną Kaune. Įsiminkit, vasario 7 dieną Mad Money koncertas, aha, čia šiaip nemažai tų komentarų, Adrius tai rašo. O, Adrius tiesiog turi komentarą, kad šiais metais dar daugiau skirybų buvo. Kaip dainavo Stonkus. O, ir klausė. Adrius gal ne tą, žiūrėjau į laidą. Ne, jis klausė apie skirybas ir iš tikrųjų klausimas yra labai geras. Ar Gediminas įsiskyrė su Deimante? Tai čia turbūt su buvusia ar esama mergina. Jo, kodėl toks kyla klausimas? Tai va, klausime Adrijaus, kodėl jums toks kyla klausimas ir laukiame tada komentarą. Jo, tai pabiški. Aha, o Erlandas štai klausė, ar dar galima įsigyti bei albumą? Jo, galima, žinoma, galit rašyti Instagram'e senos menai dėjom ir arba man Instagram'e parašykit, nukreipsiu, tai albumų yra tikrai būtinai parašykit. Tai iš tiesų, žinau, kad vyrų šiandien laukia ir pasirodymas, ar ne, Donatai? Jo, yra ten. Bus šiandien, bus, ne? Bus. Tai nenoriu labai visų užlaikyti, tai dar kartą norėčiau priminti žiūrovams ir skaitytojams, kad ir sektumėte naujienas Lrytas LT portale, o didžiąją dieną per mamą apdovanojimą sausio 31 mes turėsim galimybę transliuoti visas tas naujienas tiesiai iš užkulisių. Tai labai, labai kviečiame sekti ir, aišku, balsuoti specialiame polapyje Mama 2019 už savo mėgstamus atlikėjus ir padėti jiems laimėti reklamos paketą. Tai ačiū labai, labai vyrai, kad atvykot. Gražios. Ačiū tau, Raminta, ačiū žiūrovam. Lauksim ir kitus kartus ir linkiu gražios dienos visiems. Iki.
žodis gynybai. Mano klientas nepažydė jokių teisės. Jis tik gynė savo privačią teritoriją. Jis yra nekaltas. Jis nekaltas, jis dar yra nekaltas. Koks jis nekaltas? Seksualu? Taip. Profesionalu? Ne. Gelrevois. Nuo užkimusio balso.